Šeštadienį popiežius Pranciškus aplankė Graikijos Lesbo salą netoli Turkijos krantų ir susitiko su šioje saloje esančiais pabėgėliais. Jau skrydžio iš Romos metu kartu keliavusiems žurnalistams popiežius sakė, kad dabartinė pabėgėlių krizė tai didžiausia humanitarinė katastrofa po antrojo pasaulinio karo. Lesbo salos pagrindinio miesto Mitilenės oro uoste popiežių Pranciškų pasitiko Konstantinopolio patriarchas Baltramiejus ir Atėnų arkivyskupas Jeronimas. Graikijos valstybės vardu atvykus į popiežių pasveikino premjeras Aleksis Cipras. Iš Mitilenės oro uosto popiežius Pranciškus, patriarchas ir arkivyskupas, visi trys tuo pačiu mini autobusu, išvyko į Moriją pabėgėlių stovyklą, kur jų laukė apie 2,5 tūkstančio šioje stovykloje laikina prieglobstį gavusių žmonių. Pirmiausia, trys ganytojai susitiko su stovykloje priglaustais nepilnamečiais, išklausė jų pasakojimų, apžiūrėjo vaikų piešinius. Atėnų arkivyskupas Jeronimas susitikimo su pabėgėliais metu sakytoje kalboje dabartinę pabėgėlių krizę pavadino humaniškumo ir solidarumo bankrotu. Popiežius Pranciškus sakė, kad būtina kuo greičiau reaguoti į šią tragišką ir desperatišką situaciją. Žmonijos šeimoje vieno žmogaus skausmas turi būti visų skausmas. Migracija yra viso pasaulio problema, sakė patriarchas Baltramiejus. O siekiant šios krizės sprendimo būtina išspręsti konfliktą artimuosiuose rytuose, kuris yra pagrindinė pabėgėlių krizės priežastis. Pasaulis bus teisiamas pagal tai, kaip elgėsi su pabėgėliais. Vorrei dirvi che non siete soli. Questo è il messaggio che oggi desidero. Noriu jums pasakyti, kad nesate vieni. Štai žinia, kurią šiandien noriu jums palikti. Nepraraskite vilties. Didžiausia dovana, kurią vieni kitiems galime padovanoti, yra meilė. Gailestingas žvilgsnis, atidus įsiklausimas ir noras suprasti. Padrasinimo žodis ir malda. Trys ganytojai taip pat pasirašė bendrą deklaraciją, kurioje dėkoja graikų tautai už dosnumą paliudytą nepaisant jos pačius slegiančių ekonominių sunkumų. Prašoma, kad tarptautinė bendruomenė konkrečiai ir sutartinai siektų pabėgėlių krizę sukėlusių konfliktų sprendimo. Būtinas platus tarptautinis konsensusas, kad būtų įtvirtinta teisinė valstybė, pagrindinės žmogaus teisės, kad būtų apsaugotos mažumos, kad būtų sėkmingai kovojama su priekyba žmonėmis ir nelegalių jų gabenimu labai nesaugiais keliais per Egėjo ir visą Viduržemio jūrą, reikalingos saugios žmonių grąžinimo į gimtąsias vietas procedūros.